Sveikinti savaitę šitą, nepamirškit, palaikint, subscribint ir visą kitą. Pabaigoj Robert Subotkevič skrydis per... Mindaugo Janiškos auklėtiniai, 8.20, čia dar viena klaida ir dar į vieną klaidą. Aukščiausias lygos krepšininkas, debiutavęs ir LKL, ir Šiaulių komanda. Buvo paskolintas Mažeikių komandai. Laikė tolimą šuvį. Karolis Babkauskas, Apušis. Dar Subotkevičiu prieš Martyną Linkevičių dabar. Iš toli, dabar pabando Valantonis, na, netoks tikslus metimas, kokio norėtų Mažeikių komanda, čia išsaugo kamuolį Mažeikiai, o Robert Subotkevič pats iki. Rauvas. Pirmasis šio legionierio išėjimas šiame mače. Kėjus Kryvas sugrįžta į aikštelę. Paukštę. Ieško, kam dabar atiduoti kamuolį, suranda Roberto Subotkevič. Susireguliuoti taikiklio tiek vieniem, tiek kitiem. Ir Mažeikių šansas pirmą kartą šio vakaro rungtynėse išsiveržti. Jau ištiksėjo antrajame šio susitikimo kėlinyje.
Subotkevič. Pats atakuoja. Modestas Žuneriūnas organizuoja dar vieną Mažeikio ataką. Subotkevič. Pats išvitrina. Persvarą turėjo. Svečiai čia puikus. Epizodas gynyboje ir... Nepavyksta to. Reikiu atakai. Metimo, kurį dabar atlieka Džiovanas Deivisas. Dar vienas netaiklus metimas. Vienas pradeda dar vieną ataką. Pats atakuoja iš toli Sergiūnas. Jo metimas tikslo nepasiekė ir Jonas Paukštė. Aukščia. Klaida Šakių. Ką čia bandė kartą greitoje. Sakiau, gretose taikliausių snaiperių išlieka užupis, kuris vis dar nėra prametas. Skritai, 8 metimai žaidimo iš tiek pat bandymų, 20 taškų tačiau. Minutės 40 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Subotkevič, ketvirtojo kėlinio pabaigos. Subotkevič, jo metimas iš vidinio nuo...